Akcinė bendrovė Panevėžio keliai. Čia kelio pradžia. Projekto transeuropinio tinklo kelias E85 Vilniaus miesto pietinio apvažiavimo tiesimas rangos darbai. Vienas didžiausių darbų apimtimi ir sudėtingumu inžinerinė prasme 2011-2013 metų Lietuvos sostinės susisiekimo infrastruktūros projektų Vilniaus pietinio išorinio aplinkelio statybos darbai. Aplinkelio trasa tiesiama esama 2 eismo juostų kelią rekonstruojant į 4 eismo juostų kelią su 2 metrų skiriamąja juosta. Esamos vieno lygio sankryžos rekonstruojamos į skirtingų lygių sankryžas. Aplinkelio ilgis 7 km 600 metrų. Pietinio išorinio aplinkelio projektas suskaldytas į 3 etapus. Pirmajame etape nutiestas kelias nuo Gariūnų gatvės ir Savanorių prospekto sankryžos Minsko kryptimi. Rangovai įrengė 1 km 900 metrų ilgio aplinkelio dalį. Kirtimų ir Lentvario gatvių sankirta rekonstruota į 2 lygių sankryžą, kurios pirmasis lygis yra Kirtimų gatvė, o antrasis lygis Lentvario gatvės viadukas. Antrojo etapo vykdymo metu rekonstruojama 1 km 400 metrų ilgio Kirtimų gatvės atkarpa. Kirtimų gatvės sankirtoje su geležinkeliu statomas viadukas. Kirtimų ir Galvės gatvių sankryža rekonstruojama į 2 lygių sankryžą. Kad transportas patektų į pramoninius objektus, esančius šalia Kirtimų gatvės, statoma dubliuojanti gatvė. Antrajame etape rekonstruojamas transporto mazgas, kur aplinkelio trasa kertasi su veikiančia geležinkelio linija Vilnius-Kaunas. Statoma 264 metrų ilgio estakada virš esamo geležinkelio, toliau pratęsiant ją ir virš perspektyvinės geležinkelio linijos. Tai viena ilgiausių estakadų sostinėje. Estakada suprojektuota iš 2 dalių. Siauresnioji 13 metrų pločio dalis bus skirta įvažiavimui į Vilniaus miestą, o platesnioji 16 metrų pločio dalis bus skirta išvažiavimui iš miesto. Projekto 3 etapo įgyvendinimo metu vykdoma aplinkelio 4 km 365 metrų ilgio ruožo statyba, rekonstruojant Kirtimų gatvės atkarpą nuo Fermentų gatvės iki Eišiškių plento. Šalia esančioms teritorijoms aptarnauti Kirtimų gatvės pietinėje pusėje statoma 1 km 260 metrų ilgio dubliuojanti gatvė. Patekimui į dubliuojančią gatvę suprojektuotas jungiamasis kelias ir viadukas. Vietoje esamos 1 lygio Kirtimų gatvės sankryžos su geležinkeliu statoma estakada per geležinkelį. Trečiojo etapo pabaigoje įvažiavimui į Vaidotų gyvenvietę Kirtimų gatvėje statomas tunelis. Vilniaus miesto pietinis išorinis aplinkelis yra Lietuvos teritorijoje kertančio 9B tarptautinio transporto koridoriaus dalis. Šiuolaikiškas aplinkelis taps patogia jungtimi tarp Vilniaus, Kauno, Klaipėdos ir Vilniaus Minsko magistralių. Ačiū už jūsų dėmesį.